Labą vakarą visiems. Labas vakaras. Ačiū, ačiū. Man taip ir knieti pasakyti labas vakaras vaikučiai. Nes manau, kad neįsižeis nei tie, kurie čia susirinko pavadinti vaikučiais, nei tie, kurie dabar stebi mūsų tiesioginę transliaciją per Lietuvos televiziją. Šiandien, bičiuliai, mes susirinkome labai gražų renginį. Mes prisiminsim senųjų animacinių filmų dainas. O čia, kaip matote, yra ekranas už mūsų. Tai va tame ekrane matysite netgi ir tų filmų ištraukas. Žodžiu, šiandien mes tarsi pavartysim seną albumą, kuriame pamatysim seniai matytus, pažįstamus, mielus veidus. Na, o tie jaunieji mūsų žiūrovai, kurie čia susirinko, tiesiog susipažins su tuo, ko klausėsi jų tėveliai. Šiandienos, pirmiausia dar noriu pristatyti savo partnerį. Partneris jau jauniesiems žiūrovams aiškiai pažįstamas. Tai yra jūsų mylimas Gustavas. Na, o aš tai Bernadeta Lukošiūtė arba Teta Beta. Gustavai, nuo ko mes šiandien pradedam? Nuo kokios dainos, nuo kokio filmo? Aš manau, kad reikėtų pradėti nuo animacinio filmo apie mažylį meškėną. O kodėl? Ogi todėl, kad tas mažylis meškėnas tai yra toks žvėriukas, dryžuotas, labai simpatiškas, gražus, tačiau gyvenime turėjo daug bėdų. Ir nelabai jam sekėsi gyventi. Palauk, Gustavai, palauk, kodėl tu sakai, kad meškėnas dryžuotas maždaug taip kaip tu? Panašus? Ne, jam per nugarą toks dryžis labai gražus, meškėnas labai gražus padarėlis. Bet šiaip ar taip, jis buvo dažnai gyvenime liūdnas, kol galų gale suprato, kad reikia dažniau šypsotis. Ir daina iš animacinio filmo apie mažylį meškėną vadinasi Šypsena. Ta daina dainuos Vika iš grupės Saulės kliošas. O jeigu prisimenat, dainuokit kartu Vika. Iš... От улыбки хмурый день светлей, От улыбки в небе радуга проснется, Поделись улыбкой своей, И она к тебе не раз еще вернется. Кузнечик запиликает на скрипке С голубого ручейка начинается река Ну а дружба начинается с улыбки С голубого ручейка начинается река Ну а дружба начинается с улыбки От улыбки солнечной одной Перестанет плакать самый грустный дождик Добрый лес простится с тишиной И захлопает зеленые ладоши И тогда наверняка вдруг запляшут облака И кузнечик запеликает на скрипке С голубого ручейка начинается река Ну а дружба начинается с улыбки С голубого ручейка начинается Начинается с улыбки От улыбки станет всем теплей И слону, и даже маленькой улитке Так пускай повсюду на земле Словно лампочки включаются улыбки И тогда наверняка вдруг запляшут облака И кузнечик запеликает на скрипке Начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. Ачу! Браво, ачу, браво, Вика. Браво! Тай ар шильчоу пасидарė kiek? Ар шильчоу? Matyt, kad dar nesušilot, nes ar šilta jau?
Na, jeigu jums nelabai patiko dainelė, bet aš nemanau, kad taip galėjo būti, dainelė apie meškėną, aš manau, kad galime paklausyti dainelės apie peliuką. Žinot tokį peliuką, kur stovėjo ant kelmo patenkintas gyvenimu? Grojo gitara. Vis grojo ir daugiau gyvenime nieko kito nemokėjo. Nemokėjo statyti namų, nemokėjo vairuoti automobilio, tačiau groti gitarais mokėjo labai gerai. Bet aš pasakysiu, kad labai svarbu nors ką nors mokėti labai gerai. Taigi, peliuko dainelė. Į sceną kviečiam Dainą Bilevičiūtę. Paplokim. Чудесный день. А смеяться не будете? А как споешь? Na jau dabar tai tikrai visi apšilo gerai. Žinot, vienoje iš pačių pirmųjų dainų dainelių į sceną išėjo smulki šviesiaplaukė mergytė ir padainavo iš vieno animacinio filmo dainą, kuri po to buvo tokia populiari vos ne kaip dabar Anzelmutė. Gustavai, spėk, kokia daina buvo. O, kaip dabar prisimenu, tai buvo daina apie revoliuciją, apie laivelį. Aš galiu net padainuoti. Padainuok. Kas tau sapnuoja, saurorą laivelį? Ar apie šitą dainą aš kalbu? Kai vos pakyla rūkai. Ar ne? O apie kokią dainą aš kalbu? Čiunga čianga. O filmukas vadinosi kaip? Kaip? Kateriukas. Taigi, čiunga čianga iš Kateriuko dainuoja. O dainuoja Vaida, Viša ir Žana. Čiunga čianga, ta pa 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 pa, ta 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 ram.
Čianga. Ačiū, ačiū, ačiū. O Čiunga Čianga pirmiausia padainavo Vaida Genytė, jeigu prisimenat, buvo tokia žavi mergaitė. Tikriausiai, na, nežinau, kaip dabar jaunimas knygas skaito, bet jiems šiaip jau turėtų skaityti tėveliai, kol dar patys nelabai skaito. Bet yra viena iš mėgstamiausių turbūt pasakų apie Buratiną. Arba Pinokį. Arba Pinokį, taip. Arba apie Buratiną, arba Pinokį. Čia buvo ne animacinis filmas, čia buvo meninis filmas sukurtas. Vaidybinis filmas. Gerai, gerai. Tik įsileisk tokį piemenį šalia, tai tuoj pat pradės taisyti. Va, tai buvo taip, tai buvo vaidybinis filmas, bet buvo labai gražus filmas, tikrai jį žiūrėjome visi ir ne po vieną kartą. Šiandien mes jums pasiūlysime pasiklausyti dviejų dainų iš to vaidybinio filmo. Kuris vadinosi? Auksinis raktelis. Aha, auksinis raktelis. Pirmiausia, labai žavus personažas to auksinio raktelio, tai buvo aišku Viežlienė Tortila. O ją dainuos šiandien, kaip ten plak, wow, wow. Dainuos tokia labai žavė. Taip noriu pamėgdžioti ir pasakyti, wow, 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 wow. Birutė Dambrauskaitė, Viežlienės Tortilos serenada. Serenada, Birutė Dambrauskaitė. Wow. Старинного пруда. Ах, была как Буратино, я когда-то молода. Был беспечным и наивным, черепахи юный взгляд. Все вокруг казалось дивным 300 лет тому назад. Kad viežliai tai yra ilgiausiai gyvenantys padarai ir apskritai tokie, kur išlikę nepasikeitę milijonus metų. Na, kaip ir krokodilai. Taigi tos pačios gal giminės, ar ne? Ropliai Ropliai? Na, ropliai. Tai negalima kalbėti apie auksinį raktelį ir nepasiklausyti pagrindinio herojaus dainos. Pagrindinis herojus Buratinas. Ir kaip priedainyje skambėjo ta-ta-ta-ta-ta-ta bu ta-ta-ta-ta-ta-ta-ra. O dainuos dabar geriau už mus Maksas. Maksas.
с каской входит в дом. А то с детства каждому знаком. Кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут? Будет враг. Злодеем он покажет нос и рассмешит друзей до слез. Он очень скоро будет тут. Скажите, как его зовут, а? Счастье кинчи, потому он так везут. Все песенки о нем поют. Скажите, как его зовут? Ну как, а? Jau tarsi dabar kaip ir būtų, kaip ir iš mūsų laikų. Bet... Dar anonsai, kol kas mes neeteriu. A mes neeteriu, mes čia taip stengiamės, kad stengiamės, bet nesvarbu. O dabar jau taip, sako man, kad taip, dabar jau eteris, bet pakartosiu aš savo klausimą. Kaip sakiau, nors esu piemuo, bet prisimenu labai daug dalykų. Vėžlę tortylą, Buratiną ir Karlsoną ir dar daug visokiausių veikėjų, bet nepamenu filmo, kuris vadinasi Viešnia iš ateities. Ir ten skambėjo tokia dainelė, kuri vadinasi Gražus toliai. Klausyk, kad aš tave pavadinau piemeniu, tai prisiminsi dabar visą likusį gyvenimą. Na, nieko. Ar Viešnia iš ateities to filmo niekas neprisimena iš čia susirinkusių? Prisimena, taip, tai yra filmas, čia jau mano sūnaus kartos. Filmas tikrai apie mergaitę, tokią žavę, gražią, protingą mergaitę, atkeliavusią iš ateities. Ir ten tokie tikrai fantastiniai dalykai vyko, fantastinis filmas. Tai štai dabar mes pasiklausysime gražios dainos, kuri kaip vadinasi, Gustavai? Gražus toliai, o dainos Igoris Kofas. Igoris Kofas, Gražus toliai, Viešnia iš ateities. Слышу голос из прекрасного далека, голос утренней серебряной росе. Слышу голос и манящая дорога, кружит голос. Карусель.
буду чище и добрее, и в беде не брошу друга никогда. Слышу голос и спешу на зов скорее, по дороге, на которой нет следа. Прекрасно и далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь, как чистого истока. Прекрасно и далеко, прекрасно и далеко, я начинаю Браво. Viešnė iš ateities, gražus toliai. Man atrodo, kad ne vienas mūsų vaikystėje svajojom turėti tokį draugą, pavyzdžiui, kaip Karlsonas, kuris gyveno ant stogo. Aha, taip, žinau aš tokius draugus. Slėpk, maistą šaldytuve vadinasi tokie draugai. Jeigu jau su draugu tau gaila pasidalinti, nežinau, Gustavai, arba Mikė Pūkuotuką, arba pavyzdžiui, kad į mūsų kiemą būtų atpūtę tokią žavę auklę Merę Popins. Ir aš manau, kad daugelio mūsų labai norėčiau ir linkėčiau, kad ir tų jaunų, gražių žmonių knyga būtų Trevers Merė Popins. Ten yra kelios knygos ir aš tikiu, kad perskaitysit, nes iš tikrųjų tai yra puiki literatūra ir buvo labai geras vaidybinis filmas. Šiandien iš to filmo mes pasiklausysime trijų dainų. Pasiklausysime trijų dainų, nes tikrai buvo geras ir muzika gera, ir filmas buvo geras, kurį vertėjo pamatyti. Jeigu kartais atrastumėt kokiuose archyvuose, kokią parduodamą vaizdo juostelę, tai būtinai norėčiau pasiūlyti, pasižiūrėti jauniems žmonėms, nežinoma, skaityti knygą. Pirma daina, kaip vadinasi, pirma daina, kurią pirma šiandien... Pirma daina vadinasi, aš šitą filmą esu matęs tikrai ne kartą ir kaip kad teta beta siūlė, aš turiu savo vaizdo bibliotekoje šitą filmą. Ir ši daina, pati pirma daina, kurią šiandien išgirsime, vadinasi Barzdas Kutys. Bet man kažkaip dabar tas motyvas pasimiršo. Tiesiog nežinau, o kas daino šitą tau dainą. Tau nereikia prisiminti to motyvo, nes mūsų koncerte dalyvauja itin savita, talentinga dainininkė Rosita Čivilytė. Prašom. Был продобрей, на земле не найти добрей. Продобрей стриги брил зверей, после той чудесной стрижки кошки были словно мышки, даже глупые же мартышки походили на людей. Брал слова, он сказал весьма учтиво, чтобы быть всегда красивым, надо стричь усы и гриву в год примерно раза два.
тем, кто со львом знаком. Стричь его, что играть с огнем. Продолжать рассказ не будем. Лев подстриженный, как пудель, съел беднягу, словно пудинг, сел со всем инвентарем. Это было прошлым летом, в середине января, в 30-м королевстве, там, где нет имени короля. Это было прошлым летом, в середине января, в 30-м королевстве, там, где нет имени короля. О dabar mūsų koncertas tęsiasi toliau. Ir ne visos dainos buvo padainuotos. Iš Merės Popins, aš sakiau, kad bus trys dainos. Taip. Dabar bus antra daina, kuri vadinasi, žinot, kaip spėkit, iš trijų kartų. Kaip? Dabar bus daina, kuri vadinasi 33 karvutės. 33 karvutės ir stiklinė karšto pieno. Bent jau man atrodo, kad taip yra dainuojama dainoje. Nu tai tugi žinai, tugi moki mintinai. Taip. Ta daina dainuos Linas Adomaitis. Ir Linas Adomaitis dainavo šitą dainą Baltarusijoje. Festivalyje regi Slavenskį bazar su orkestru. O šiandien šioje scenoje 33 karvutės Linas Adomaitis. Ir stiklinė karšto pieno. В центре города большого, где травинки не растет, жил поэт, волшебник слова, вдохновенный рифмоплет. Рифмовал он, что попало, просто выбился из сил, и в деревню на поправку, где коровы щиплют травку, отдыхать отправлен был. У-у-у-у. 33 коровы, 33 коровы, 33 коровы, свежая строка. 33 коровы, стих родился новый, как стакан парного молока. 33 коровы, стих родился новый, как стакан парного молока. Вал он ровно, это было нелегко. Он читал стихи коровам, те давали молоко. День за днем промчалось лето, очень вырос наш поэт. Ведь молочная диета благотворна для поэта, если им всего 6 лет. Родился новый, как стакан парного молока. 33 коровы, 33 коровы, 33 коровы. Ačiū. O dabar mes į sceną pakviesim, nes kaip žinote, bus dar viena daina iš Merės Popins. O kaip tau daina vadinasi, palaukiau, teta beta senučiukė užmirštuolė. Kai ruduo, kai dangų aptraukia tiršti švininiai debesis ir tuomet kaip prasideda. Kaip dabar. Taip, panašiai jau artėja tas metas ir tuomet prasideda kas dargana. Taip, dar gana man atrodo, lietus, kad mes... liūdna bet... ir pradeda baravykai aukti.
Mes, man atrodo, tik nudžiugtume, šiaip jau jeigu dabar prasidėtų dar, gana būtų šilta ir pradėtų aukti baravykai. Na, bent voveruškas. Voveraitės, raudonykiai, keptuvėje čirška. Ai, na, bet tiek to. O šitą dainą... Aš dabar nepasakysiu ne vieno sakinio, nes aš taip ir matau tuos visus grybus. Čirška, čirška. Na, nieko, nieko. Dargana ir daina o, dainos. O dar vienas jaunimo numylėtinis. Jaunimo numylėtinis. Kas toks? Iš naktinių. Aras, teisingai, Aras Vėberis. Merė Popins, lik sveika. Dabar jau tikrai galim taip pasakyti, lik sveika Merė Popins, todėl kad mes pasiklausim net trijų dainų iš jo vaidybinio filmo. Taip, o aš norėčiau pasakyti, kad dar seniai, vaikystėje skaičiau tokią knygą, kuri vadinosi Kapitono Vrungelio nuotykiai. Jūs ko gero esate matę animacinį filmą. Tikrai labai nuostabu, gražiai sukurta. Ar prisimena tokį animacinį filmą? Aš manau, kad būtinai, jeigu jūs jo nematėte, būtinai turėtumėte kažkaip pasistengti pasižiūrėti. Kodėl?
Kas kodėl, kodėl? Kodėl tą filmą reikia pasistengti pažiūrėti? Todėl, kad tai yra nuostabus vieno kapitono nuotykiai, kuris su savo jachta, kuri vadinosi Bėda, keliavo aplink pasaulį, tai buvo lenktynės ir ten jiems nutiko daugybė įvairiausių nuostabių nuotykių. Visą laiką jiems stengiasi kažkas pakenkti, o pakenkti jiems stengiasi kas? Mafija, gangsteriai. Taip. Kokie negeri, tie žmonės, gangsteriai, mafija. Bet kapitonas Vrungelis buvo toks žmogus, kuris visą laiką išsisukdavo iš visų tokių blogų bėdų. Taip. Na, šiame filme skambėjo labai daug tikrai įvairių, labai įdomių dainų. Bet viena jų tikriausiai labiausiai jum įsimintina. Tai buvo gangsterių daina. Taip, ir jinai irgi buvo tapusi, ko ne, kaip dabar sakytume, hitu. Dabar jūs man atsakykite į tokį klausimą. Aš esu žemaitė. Tai jūs mum pasakykit, kas gražiausiai žemaitiškai dainių? Žemaitiškai gražiausiai dainių, teisingai, Žilvins Žvagulis. Ansir ir didžiausias gangsteris tarp žemaičių. O gal ne gangsteris, o gal tiesiog jūreivis, nes gyvena prie jūros. Gangsteris, ir mėgsta... Ne, nesutinku. Na, pasižiūrėsim, lai dainuoja. Gangsteris. Ne, jūreivis, narsuolis. Gangsteris. Bandito, gangsterito, mi casteto, pistoleto, oh yeah. Mi strelanto, ubivanto, ucradanto, toieto, oh yeah. Banco presto presidente, ho grablanto un momento, oh yeah. Bandito, znamenito, mi strelanto, pistoletto. Mi fiato, raz'jeżdżato, cały dzień cabrioletto. Pastajano, piam cinzano, pastajano, si to piano, oh yeah. Pierwszy banco, miliono, i plevanto, na zakon. Loro mi signoro del lavoro, oh yeah. I grasdanto, ubiganto, presipanto, presto scoro, oh yeah. Una bella, bel bambino, sei grande gangsterino, oh yeah. Un mamano, sammoneto, istrelanto, pistoletto. Mano, tap moneto, istrelato, pistoleto, oh yeah. Tęsia mūsų prisiminimų vakarą. Prieš kiekvienus naujus metus laida Labanakt vaikučiai gaudavo tiesiog maišus laiškų, kuriuose būdavo pageidaujama vieno animacinio filmo. Dabar man prašom pasakyti, Gustavai, gali ir tu atsakinėti. Kaip jums atrodo, kokio animacinio filmo būdavo pageidaujama? Kokio? Napalauk? Ne, ne, o gal keturi tankistai ir šuo?
Taigi ne animacinis keturi taip. Taip. Kokio? Na, dar spėkit. Kokio? Kokio? Ne, ne Mikės Pūkuotuko. Na, dar kartą spėkit, o paskui pasakysiu neištvėrus. Kokio, kokio? Brėmeno muzikantai, ne. Tai ir ne Brėmeno, o žinot kokio? Skraidančio laivo. Tai buvo be galo gražus muzikinis filmas. Tai šiandien mes girdėsim, kiek Gustavai, net tris ištraukas. Net tris dainas iš to filmo. Iš to filmo. Prisimena, ten buvo tokia caraitė, labai noringa, kaprizinga. Tai štai šiandien tos caraitės daina mūsų koncerte dainuos Irena Starošaitė, caraitė gražuolė. Matote, kaip teta beta suklydo. Pasirodo, ta caraitė nebuvo visai įnoringai. Nu kaip jau neįnoringai, jeigu tavo visas lėkštes atneštas išmėtė. Na, žinot, lėkštes ir geri žmonės daužo. Tikrai aš šitą žinau. Na, kad geri žmonės gali daužyti. Taip dariau. Aš tikiu. Tai va. Lėkščių daužimas, tai čia dar nejoks neblogo būdo bruožo požymis. Bet caraitė norėjo tekėti iš meilės už krosnininko Vanios. O kas nenori tekėti iš meilės? Visi nori. Ir Vanė taip pat norėjo. Vesti caraitė, ne Vanėj, tai gerai. Taip, Vanėj, tai gerai, taip. Krosnininkas ves. Tai šiandien labai smagu, kad šiandienos mūsų koncerte dalyvauja tikras jaunųjų estrados artistų žvaigždynas. Ką tik girdėjome Ireną Starošaitę. O dabar į sceną pakviesime Česlovą Gabalį. Ir tai bus krosnininko daina. Iš skraidančio laivo. Человек я простой, и скажу не таясь, что такой красоты не видал отродясь. И теперь дня прожить без тебя мне не вмочь, это ж надо влюбился в царскую дочь. Говори о любви. Я не мастак, ты меня извини,
если что не так. Я такой человек, зря болтать не люблю. Если нужно чего, хо-хо, не горюй, пособлю. Только глаза моргни, поспешу я помочь. Ах, влюбился я по уши в царскую дочь. Говори о любви, я не мастак. Ты меня извини, если что не так. Ирина Старошайте, Česlovas Gabalis. Laimės jaunavedžiams. Taip, laimės, laimės. Net širdį suspaudė, bežiūrint, taip ašarą ir nurėdėjo sūrį. Bet per veido, per skruostą. Laimė dar čia nesibaigė, ar ne? O dabar vėlgi klausiu, kokia daina iš skraidančio laivo buvo tapusi vos ne hitu? Kurią iki šiol, kokia? Taip, taip, aš jau išgirdau ir manau, kad tai atsakymas teisingas. Tai jau yra teisingas. Kurto, yra pako ir apskritai nieko nebeatsimena. Ar tikrai pasakė? Pasakė kad čia... vandenio daina. Taip, vandenio. Prisimeni kaip jie? Kaip ten kaip dainuodavo? Ten dainavo, kaip dainuodavo? Jie, amnėlėta. Aš noriu skraidyt, skraidyt, o jisai vandenio pilnas ir niekur išskristi negali. Pliukštat gal į vandenį. Bet jis vaniai davė gerą patarimą, pamenat? Na, bet čia jau reikia žiūrėti filmą. Nu, pasakyk, kokį patarimą davė. Geri patarimai visiems praverčia. Pats vandenis skraidyti negalėjo, nemokėjo, buvo liūdnas, tačiau geros širdies ir vaniai jisai pasakė, nepasakė, jis patarė eiti pas raganas, bet taigi vėlgi kita istorija, kurios pasakė jam stebuklingus žodžius. Tačiau man atrodo, kad dabar pirmiausia reikia išgirsti vandenio dainą, ar ne? O vandenio daina dainuos. Visada jauna, nuostabi dainininkė, Jenina Miščiukaitė. Я водяной, поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, да лягушки, фу, какая гадость, ях, жизнь моя жестянка. Да ну ее, болото! Живу я как поганка. А мне летать, а мне летать, а мне летать охота. Я водяной, никто не водится со мной. Внутри меня водиться. Ну что с таким возиться противно? Я! Жизнь моя жестянка. Да ну ее болото. Живу я как поганка. А мне летать, а мне летать. Aš norėjau paklausti, tai gal savęs, o gal betos, o kokia šiandien diena? O kokia šiandien diena? 13. Penktadienis. Penktadienis 13, aš neveltui jaučiu tokį nerimą. O kas dabar turėtų mums dainuoti? Dabar turėtų dainuoti 4 šeškių, kaip jos vadina, klubas. Jos turėtų dainuoti iš skraidančio laivo, žinot, tą nustabę dainelę. Žinote, kokią dainą? Apie... Na, tokios visos moteriškės susivėlė, raudonplaukės ant šluotų. Na, kas ten buvo? Raganaitės. Raganaitės. Ir dabar turėtų dainuoti iš tų visos raganaičių ketvertas. Tų raganaičių. Bet aš, kai dabar ėjau į sceną, pastebėjau jas tik 3. Ko gero, taip, ta ketvirtoji viena. Bus įskridusi jau kažkur. Ir kas ta ketvirtoji? Ta ketvirtoji, tai Nijolė Oželytė, kuri išskrido. Aha, matyt, turi rimtų reikalų. Nu, na, tai bet, aišku, penktadienis. Taip, tokia 13. diena, ką? Bet o jeigu dar pilnatis?
O beje, ar pilnatis? Pilnatis, nepilnatis. Taigi, na, bet nieko. Bet užtat yra trys kitos likusios. Tai Donalda Mieželytė, Asta Baukutė, Daina Bilevičiūtė, trys raganos. Ir jos dainuoja dainą apie raganaitės. Ei, čiagi ne ragano. Šluotą palikau, pasijimti negaliu, trukdo šimtas promilių. Kai ėjau aš miškeliu, šansas bijo stakeliu, aš maniau, kad vyras koks nusivilė. Mes meiliausios iš visų, paskui mūsų šimtai vaikų, lakto prakaituoja. Niekur nieko. Lyg niekur nieko išėjo. Lyg ir kalbėjome už... apie raganaitės, o čia... Aš net išsigandau, pamačiau, kad čia atėjo. Taip pat. Čia visokių raganiščių prikrėtė scenoje, o paskui lyg niekur nieko išėjo tokios nekaltos. Na, tokia diena. Gustavai, tu atsimeni, kaip baigdavosi laida Labanakt vaikučiai. Buvo tokia labai graži lopšinė. Kaip gaila, kad aš neturiu nei klausos. Skrisdavo debesėlis. Taip, debesėlis skrisdavo. Ir kaip ten, ir mėnuliukas, ten būdavo talo, kaip ten dainuoti. Atrodo, kad taip. Kai mieste nemiega niekas, atkeliauja dėdė miegas, jau pavargo tašinu, daug sapnų dalinu, kam spalvota. Spalvį nesiu sapną lyg pagalvę. Na, beveik tai pavyko. Tai štai tokia lopšinė baigdavosi Labanakt vaikučiai. O šiandien jūs, vat, mūsų koncerte girdėsite kitą lopšinę. Niekas kitas gražiau jos nepadainuos, kaip švelnia balsė Inga Valinskienė. Taigi mes dabar prašom ją į sceną. Girdėsite jos dainuojamą lopšinę. Prašau. Visos lėlės ir žaislai miega jau po pasakėlės ir vaikai. Jau ir tau miegoti laikas, nes esi dar mažas vaikas, aplanky sapnai baju bai. Baju bai, visi užmiegame nakčia. Baju bai, rytą žadins paslapčia. Jaučiamės labai pavargę, jau akelės užsimerkę, aplanky sapnai. Baju spėt u stalyje igruški, knyžki spėt.
одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться. Ты ей пожелай, баю-бай. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться. Ты ей пожелай, баю-бай. Ačiū, Inga Valinskienė. Nepabėk, Inga. Nors girdėjom lopšinę, bet tai dar nereiškia, kad dabar visi skirstysimės arba tie, kurie namuose žiūri mūsų koncertą, iš karto puls eis miegoti. Kaip anksčiau sakydavom, įsivalyti dantukus, nusiprausti ir miegoti. Nieko panašaus, brolyčiai. Dabar aš kviečiu į sceną visus šį vakarą dainavusius. Prašom, ponai, kur dingot visi šį vakarą. Birutė Dabrauskaitė, Janina Miščiukaitė, Žilvinas Žvagulis, Linas Adomaitis. Raganaitės. Kur Raganaitės? Česlovas Gabalis. Inga Valinskienė, Igoris Kofas, Rosita Čivilytė, Irena Starošaitė, Aras Vėberis. Maksas. Dabar ir jų, visi drauge dainuosim pačią smagiausią dainą. Kaip sakoma, hitą. Prašom. Bet tik tai visi drauge šokam, dainuojam. Taigi, klausom. Prisiminkime vasarą ir palmes. Ačiū. Iki.